Tibetas man turbūt pirmiausiai sietinas yra su vakarų arba vakarietiška vaizduote. Ir iš tiesų Tibetas yra įvairiausių vakarietiškų projekcijų, siekių, lūkesčių, troškimų, vizijų ekranas. Ir tai mane labiausiai ir domina, tiesą sakant. Ne tiek pats Tibetas, bet ką apie jį mąstė, ką apie jį manė, ką apie jį mano europiečiai, vakariečiai. Kas tas yra regionas vakarų vaizduotėje. Ir be abejo, pačiam tekė lankytis ne vienas iki tikrai unikali gamta, uždaras regionas buvęs ilgą laiką. Dabar išgyvenantis tikrai drastišką padėtį, aš turiu minį ir visą sinifikaciją, ir nebijau to žodžio, genocidas netgi kultūrinis vykstantis Tibete. Tai yra dar vienas pjūvis, tačiau na, paradoksas galbūt yra tas, kad tai aukščiausia žmonijos na, gyvenama teritorija. Tai yra aukštikalnės, kurios ilgą laiką nebuvo prieinamos. Tibetas ilgą laiką buvo įvairiais periodais gana uždara šalis. Ir tai pritraukė didelį vakariečių susidomėjimą. Čia galbūt reikėtų netgi paminėti kai kuriuos tokius galbūt istorinius faktus, nes iš tiesų į Tibetą vakariečiai atkeliauja palyginus vėlai. Ir ko gero vienas pirmųjų atvykusių į Tibetą, istoriškai žvelgiant, tai buvo jėzuitų misionierius. Nepaslaptis, jėzuitai keliavo po visą pasaulį, po Aziją, be abejo, misionieriškais evangelizacijos tikslais. Ir štai italas Ipolito Desiderį, atrodo, kažkur 17-16 metais atvyksta į Lasą. Jis gyvena, jis mokosi kalbos ir beje gerai išmoksta ir skaitoma ir kalbama, kasdienę kalbą. Jis studijuoja tibetišką kanoną, bandydamas suvokti, kas tai yra per nesąmonės, nu, kadangi jam reikia žinoti priešininkų idėjas, mintis. Kodėl aš apie Ipolitą kalbu? Kadangi iš tiesų vėlgi jo tekstai, jo žinios, jo parašyti veikalai buvo nežinomi europiečiams iki 20 amžiaus. Ir tai, ką jisai mąstė, ką jisai galvojo apie Tibetą, na, liko rankraščiuose. Taigi vėl, ką mes turime, kad faktiškai tik 18 amžiaus pabaigoje, 19 pradžioje, britai pradeda skvertis į regioną, britų kariuomenė, britų žvalgai. Ir nuo tada mes jau turime naują etapą, kaip vakariečiai pirmiausiai kolonijinio laikotarpiu jau pradeda konstruoti Tibeto įvaizdį. Tibetas įdomus regionas ta prasme, jog jame susikerta įvairios geopolitinės intencijos ar siekiai. Priminsiu, kad kažkas yra pasakęs, dabar nepamenu kas tokią garsią frazę, kas valdys Tibetą, tas valdys pasaulį. Ir matyt, šita frazė turi tam tikrų pagrindų arba paaiškina, kodėl taip aktyviai į Tibetą bandė skverbtis ne tik britai. Prisiminkime carinę Rusiją. Carinė Rusija irgi turėjo projektą ir dar garsusis gydytojas imperatoriaus Badmajevas, buriatas buvo parengęs projektą caro Aleksandrui III, kaip prijungti Tibetą ir Mongoliją prie carinės Rusijos, kad tai būtų Rusijos dalimi. Paskui galima priminti ir netgi sovietinius laikus, juk sovietiniais metais laikotarpyje nuo 24 iki 30 metų buvo suorganizuotos 3 NKVD ekspedicijos į Tibetą. Su tikslu bandyti užmegsti ryšius, ten nutiesti telegrafą ir apskritai bandyti pritraukti ir Dalai Lamą ir Tibeto aristokratiją prie Rusijos. Kinai visada laikė Tibetą savo dalimi ir ką mes turime ir dabar, ką mes matome Tibeto drastišką okupaciją. Taigi, vokiečių ekspediciją galima paminėti teisingai, nes vėlgi čia reikėtų priminti, buvo toksai vokiečių mistikas Haushoferis, kuris
teigia, jog kažkur Gobio dykumoje, Tibeto aukštikalnėse, yra ta vadinamoji paslaptingoji mistinė šalis grinosios arijų rasės atstovų. Na, naudodamas buvo terminas Agartos šalis. Ir padarė poveikį didelį tiek Hesui, tiek Himmleriui ir būtent dėl to garsusis vokiečių Anen Erbe institutas siuntė ekspedicijas antropologinės, bandydami tyrinėti ir vietinius, darydami išmatavimus, kaukulių ir panašiai. Taigi ir Trečias Reichas, ir bolševikinė Rusija, ir Kinija, ir Britai. Be abejo, didžiausia įdirbį turėjo Britai, nes tai buvo pasienė su jų didelė kolonija, pradedant iš Birmos pusės, Indijos, Nepalo pusės. Tačiau kaip atsiranda va, tas Tibeto kaip kažkokios antgamtinės, dvasiškai ypatingai pažengusios, su subtiliausiom dvasiniam praktikom regiono vaizdinys? Aš manyčiau, kad didelė dalimi jis susijęs visų pirma su pačiu europiečiu ilgalaikėmis projekcijomis. Ką daro europiečiai iš tiesų susidūrę su kitoniškumu? Pirmiausia, į kitoniškumą perkelia tai, ko patys tarsi stokojam savo kultūroje. Ir jau priminsiu, viduramžiais egzistavo tokia legenda apie kažkur rytuose esančią ypatingą kunigo arba presbiterio Jono karalystę. Ir buvo kalbama netgi apie tai, kad Vatikanas siuntė ir emisarus ieškoti tos karalystės, nes buvo manoma, kad jinai yra krikščioniško pavyzdžio karalystė. Taigi, europiečiai ką daro, jie projektuoja į tolimą Aziją viską, kas yra kitoniška. Viskas, kas yra ypatinga. Viską, ko mes stokojame mūsų kultūroje, mūsų regione, mūsų šalyje. Aišku, nereikėtų pamiršti, kad į Tibetą buvo, kaip yra, Indijai, apskritai Azija, perkeliami ir tokie vaizdiniai ypatingi, su daug rankų, tokios vizijos, jog ten gyvena monstrai. Kalbama apie ikonografiją, nes natūralu, kai atkeliavo pirmieji misionieriai, ar tai būtų Indija, ar tai būtų vat, Centrinės Azijos regionai, kai jie susidūrė su hindų ir budistinės kultūros ikonografija, be abejo, jie buvo pašiurpę. Nes ką, raudona spalva dominuojanti. Net ir dabar, kas apsilanko tibetiško budizmo vienuolynuose, pamato sienas ištapytas, vyruojanti tokia raudona spalva, herukos, tokios būtybės įsišiepusios su daug rankų, daug burnų. Demonai, vienareikšmiškai atrodo, kad iš esmės šita religija, šita tradicija garbina kažką tokio baisaus, na, lyginant su Madonom krikščioniškų kontekstų. Ir tie vaizdiniai be abejo tik padidino, va tokie ikonografiniai vaizdiniai, svarstymus apie tai, kad ten kažkas yra visiškai kitoniško. Na, aš vienoj savo iš knygų, anglišką knygą taip esu net ir pavadinęs, Imagining Otherness, tai yra įsivaizduojamas kitoniškumas, kaip mes iš esmės, kaip mes vakariečiai, europiečiai konstruojame, kūrėme tą kitoniškumą. Tai, tačiau vėlgi, grįžtant prie Tibeto vaizdinių, manyčiau, kad didžiausią poveikį, ko gero, Tibeto mistifikavimui padarė teosofija, teosofinė draugija. Ir taip, iki teosofų 19 amžiaus įvairios ezoterinės, okultinės Europos organizacijos vėlgi prieš pastatydavo krikščionybei rytietiškas, vienokias ar kitokias tradicijas. Priminsiu, kad tas pats Volteras yra siūlęs Europos valdovams siūsti misionierius į Kiniją mokytis etikos arba moralinio gyvenimo be dievo. Taigi, vėlgi, Azijos religijos naudojamos kaip alternatyva europiniai krikščionybei. Tačiau teosofai pasisėmė ir rozenkreicerių, martinistų ir kitų ezoterinių ir spiritualistinių sąjūdžių idėjomis. Būtent Madame Blavatskaja
pradeda kalbėti apie Tibetą kaip regioną, kuriame gyvena nušvitusieji. Na, naudojamas terminas mahatmos, didžiosios sielos. Įdomu tai, kad pati Blavatskaja ankstyvesnių savo laikotarpių tokia idealia šalimi laikė Egiptą. Na, ne tik dabartinį Egiptą, kiek senąjį Egiptą, nes iš tiesų čia vertėtų priminti, kad taip, Egiptas ilgą laiką buvo europiečiams, na, tokios dvasinės išminties šaltinis, netgi senovės graikams, kurie kalbėjo apie milžinišką įtaką egiptiečių graikijos ankstyvai kultūrai. Tai, tačiau Blavatskaja kalba apie okultinės, ezoterinės, slaptas brolyjas, bendruomenės, kurios yra pradžioje Egipte. Vėliau staiga ji pradeda kalbėti, kad iš tiesų baltoji nušvitusiųjų būtybių ložė yra Tibete. Kažkur vat, tarp Mongolijos ir Tibeto, ta lokacija nėra aiški. Tai būtent faktiškai, ko gero, vat šis teosofinis vaizdinys, jog Tibete, kuris yra uždaras, apie kurį mažai žinom. Priminsiu, 19 amžiaus pabaiga, kai formuojasi teosofinis sąjūdis, gana įtakingas ir Amerikoje, ir Europoje, ir Indijoje, mes dar neturime akademinės tibetologijos. Faktiškai visos žinios apie Tibetą tai yra kas? Misionierių, britų žvalgų įvairių, kurie ten bando, rusų, bet mes dar neturime ypatingos tokios akademinės tibetologijos. Taigi Tibetas kaip Šambala, Tibetas kaip nušvitusių būtybių regionas, iš kur ateina įvairiais laikotarpiais didieji mokytojai, siunčiami didieji, naujieji, didieji ypatingi mokymai. Ir pradedama tai be abejo tapatinti ir su tibetišku budizmu. Nors vėlgi atsiranda ir teiginių, kad tibetiškas budizmas yra visiškai kitoks budizmas. Tai yra lamaizmas, tai net ne budizmas. Naudojamas terminas ir beje, iki 20 amžiaus vos ne vidurio buvo naudojamas terminas lamaizmas, nusakant būtent tibetiško budizmo vienuoliškąją sistemą, kuri yra iš tiesų lamų hierarchijos prižiūrima, valdoma, na, galiausiai Dalai Lama, Taši Lama ar Pančian Lama, aukščiausiai hierarchai. Būtent tokie teosofų vaizdiniai suvaidino ypatingą vaidmenį 20 amžiuje. Ir 20 amžiui paminėsiu, na, dar kelis personažus, man regis, jie yra svarbus. Pirmas tai yra garsusis Walteris Evans Vansas, kuris irgi keliauja į Indiją faktiškai, studijuoja tibetiečių kalbą, turi vieną vienuolį tibetietį, kuris jam padeda. Jis iš tiesų išverčia ir vakarams pateikia vieną ypatingų tekstų, kuris vadinamas, jo pavadintas yra Tibeto mirusiųjų knyga. Tačiau jo vertimas ir jo interpretacijos yra nuspalvintos teosofinio požiūrio, teosofinio mąstymo. Jis visą gyvenimą buvo teosofas. Taigi jo pateiktos interpretacijos ir jo suteiktas pavadinimas, remintis egiptiečių mirusiųjų knyga, vėlgi liudijo tam tikras teosofinės, romantizuotas, mistinės nuostatas. Panašiu metu tarpukarėje į Tibetą atkeliauja prancūzė Aleksandra David Nell. Ir vėlgi ji pasiekė Lasą, studijuoja kultūrą, religiją. Na ir jos veikalas parašytas Tibeto mistikai ir magai susilaukė didžiausio susidomėjimo vakaruose. Bet vėlgi neužmirškime, kad jos vaizdiniai ir jos inspiracijos, jos siekiai keliauti į Tibetą, buvo sužadinti tų pačių teosofinių idėjų, teosofinių vaizdinių, jog ten kažkur kalnuose yra ypatinga brolyje, ypatingi žmonės. Jos literatūrinė charizma nebejotina ir jinai be galo, na, intriguodama pateikia savo aprašus, vis dėlto jie yra patyriminiai aprašai. Ji kalba apie savo keliones, apie tai, ką jinai mato. Čia vėlgi naujas pliūpsnis europiečių susidomėjimo Tibetu, na, jau pradeda Europoje formuotis ankstyvoji tibetologija. Priminsiu, jog pirmasis, apskritai, tibetologijos kaip akademinės disciplinos pradininkas yra vengras Aleksandras Čiomadikioroš, kuriuo taip žavėjosi ir mūsų tautietis Paulius Normantas. Tai jis nukeliauja pačiu 20 amžiaus pradžioje, nukeliauja pėsčiomis iš Europos
į Tibetą, į Indiją, į Tibetą, mokosi tibetiečių kalbos ir jis parengė pirmuosius žodynus, vadovėlius tibetiečių kalbos. Jis formuoja jau tam tikrą akademinę tibetologiją. Tačiau, kodėl jis keliauja ten? Vėlgi jis yra įsitikinęs, kad Tibete yra ypatingi žmonės, kad tibetiečiai vėlgi yra ypatingai šventi, vėlgi egzistuoja kažkokia ypatinga brolyje. Tos pačios romantizuotos teosofinės idėjos jį kviečia. O dar jį domina ir lingvistinis aspektas, kadangi jis įdomysi ir ugrofinų. Na, priminsiu, vengrai priklauso ugrofinų kalbinė grupiai, kad ten yra ugrofinų giminaičiai. Tai vėlgi matome, naciams ten yra arijai tikrieji, bolševikams, aišku, yra svarbus regionas, kurį reikia pritraukti, kad būtų galima plėsti, reiškia, raudonąją Šambalą. Čia reikėtų paminėti tame kontekste ir dar vieną svarbų vaidmenį, kuris vienos šeimos, tai yra Rerichų šeimos vaidmuo, kuris turėjo ypatingos reikšmės, ypač kai kalbam apie Sovietų sąjungą, Sovietų Rusiją. Iki mūsų dienų ir Rerichų ekspedicija, kuri pati savaime yra transhimalainė ekspedicija, unikalus dalykas ir netgi šiek tiek kuriozinis ir sunkiai suvokiamas. Bet taip, iš tiesų, buvo planuojama raudonosios Šambalos, tai yra Jungtinės Azijos valstijos, sukurti Jungtinės Azijos valstijas su Tibetu priešakyje. Ir iš tiesų Nikolajus Rerichas turėjo tapti tos naujosios šalies, na, kaip ir Dalai Lama, valdovu. Tai jo tikrosios ne mokslinės, o tikrosios būtent tokios dvasinės buvo intencijos. Na ir visi Rerichų sekėjai teigia, jog Rerichai apsilankė, surado ir Šambalą. Ta pati teigia Blavatsko sekėjai, kad Blavatskai buvo Šamboloj. Visa tai ir yra kažkur Tibete. Tai, tačiau tik tai iš tiesų mes galime kalbėti apie gilesnę pažintį su Tibeto kultūra, su Tibeto religija, su Tibeto socialinė sąranga. Tik tai 20 amžiaus viduryje, kai prasideda rimtesnės studijos, rimtesni tyrinėjimai. Tačiau vėlgi vienas svarbus veiksnys yra, ko gero, tai yra Tibeto okupacija. Nes Tibeto okupacija iš esmės atveria tibetišką kultūrą, ne patį Tibetą. Tibetas tampa dar labiau kontroliuojamas ir prižiūrimas kinų. Tačiau Tibeto kultūra tampa pasklinda po pasaulį. Jis apie ją sužinoma per pabėgėlius, be abejo, per pačią Dalai Lamos instituciją. Nes toj pačioj Indijoje, priminsiu, konstruojami yra vienuolynai, atkartojant tai, kas buvo didieji budistiniai universitetai Tibete, Drepungo, Seros ir taip toliau. Jie vėl tarsi atkūrėmi Indijoje. Ir tai va, naujas pažinties su Tibeto kultūra laikotarpis, kuomet jau dirbama tiesiogiai su tekstais, dirbama su kanonu, kandžiūrų, tandžiūrų. Atsiranda naujas sluoksnis vakarų mokslininkų, naujųjų tibetologų, kurie jau važiuoja ir mokosi su lamomis, mokosi kalbos, mokosi, domisi ir praktikomis. Ir va, ta prasme atsiveria tas unikalus tibetiško budizmo paveldas. Šia prasme tikrai galime sakyti, kad tibetiškas budizmas yra unikalus ta prasme, jog jis absorbavo viską, kas buvo Indijoje. Iki pat budizmo Indijos sunykimo. Priminsiu, kad budizmas Indijoje sunyksta kažkur na, 14 amžiuje, tačiau jau nuo 10 po Mahmudo Gaznaviečio musulmonų invazijos į Šiaurės Indiją, naikinami didieji budistiniai universitetai ir prasideda budizmo nykimas Indijoje. Ir beje, daug Indijos panditų, tai yra tradicinių mokslų daktarų, keliauja ir į Tibetą. O tibetiečiai jau nuo 7 amžiaus sanskrito pagrindų ir bengalį kalbų pagrindų sukuria savo raštyje, rašmenys. Ir jie pradeda versti masiškai, ko gero, tai vienas unikaliausių pasaulyje vertimo projektų buvo, kai konstruojama nauja terminologija, budistinė terminologija. Kai verčiama viskas, kas įmanoma iš sanskrito, net iš pali kalbų, ne tik budistiniai tekstai, bet netgi ir grožinė literatūra. Tokiu būdu Tibete įsitvirtina indiškasis budizmas, kuris vienok absorbuoja dar kelias įtakas.
Tai yra senoji iki budistinė Bono religija, Bono tradicija, kuri irgi yra ne vienalytė, galime kalbėti apie skirtingus laikotarpius, kalbama apie mistinę buvusią Zhangzhung karalystę, boniško Tibeto karalystę. Kiti tyrėjai kalba apie glaudžius ryšius, galbūt buvusius tarp senosios Bono religijos ir Irano, ir Persų senosios, iranienų religinės tradicijos. Taigi viena įtaka yra ta senoji, boniškoji religija, kuri yra uždengiama, persikloja indiško, Mahajanos pirmiausiai, arba tantrinio, netgi daugiau, budizmo formomis, vaizdiniais, savokomis. Taip pat yra poveikis ir kiniško budizmo. Įvairios kiniško budizmo formos irgi skverbėsi. Priminsiu garsuosius debatus Tibeto karaliaus rūmuose, kuomet diskutavo iš Indijos atkeliavęs panditas Kamala Shila su kinų mokslininku Huashen, tariamas kitaip. Ir tai tie debatai ilgai tęsiasi, nes buvo iš esmės sprendžiama, kuri budizmo forma įsitvirtins Tibete. Ar indiškoji, ar kiniškoji. Įsitvirtino, debatus laimėjo Indas. Tai va, tai ką aš noriu pasakyti, kad parodyti tą Tibeto savitumą, kalbant apie tai, kad tai nėra kažkas, kas buvo visiškai uždara. Tai regionas, kuris patyrė tikrai didelės įtakas aplinkinių kultūrų. Na ir kuo ypatinga yra naujoji tibetologija, kadangi nemaža dalis tibetologų vakariečių, jie patys arba buvę vienuoliai, arba tiesiog gavę įvadus, iniciacijas įvairias tibetiško budizmo formas. Nemaža dalimi, ko gero, ir per dalį tam tikrų vakariečių, na, koks nors Robertas Turmanas, paminėsiu, kaip vienas žymesnių Amerikos budologų ir buvęs vienuolis, kuris irgi gana dažnai teigia, kad tibetiško budizmo forma yra pati aukščiausia budizmo forma. Na, tokie teiginiai irgi jie gali atrodyti paradoksalūs, nes na, ar mes galime lyginti tibetietišką budizmą su ceilonišku ar japonišku. Tai ir yra budizmo unikalumas tame, kad bet kurį regioną atkeliavęs budizmas adaptavosi prie vietinių sąlygų, prie kalbos, prie kultūros, asimiliavo įvairius vietinius ir kultus, ir praktikas, ir tai lemia budizmo įvairovę, nepaisant, jog pamatiniai dalykai išlieka. Ir taip, tibetiškas budizmas yra tantrinis budizmas. Tibetiškas budizmas yra vienuoliškas budizmas. Ir tai, ką mes turime, ką mes turėjome, iš esmės, tai buvo teokratinė valstybė. Kai valdovas šalies yra monarchas, priminsiu, kad Dalai Lama yra ir monarchas, karalius, jis yra bodhisattvos Avalokiteshvaros inkarnacija, tai yra atjautos bodhisattva, bodhisattva tas, kuris bemaž yra jau nušvitęs, bemaž Buda. Na, jis yra taip pat vienos iš budistinių bendruomenių Geluk galva. Na, ir buvo ilgą laiką tibetiečių diasporos pasitraukusios iš Tibeto irgi galva. Tai šia prasme va, tas teokratinės šalies modelis irgi buvo ypatingas.